labai lygios rungtynės buvo, viskas sprendėsi paskutinę minutę praktiškai. Kuo pritrūko jūsų manimu? Labai, labai, labai daug kvailų sprendimų buvo priimta, galia iki ketvirto kelnio, tikrai labai pritrūko šalto proto. Visus tris kelnius žaidėm apylygiai, buvom išsiveržę į priekį, jau buvo, atrodo, atradę raktą į pergalę, bet gavom šiek tiek spaudimo ir sugriuvom, nes, kaip ir sakau, pritrūko šalto proto, mum gale varžybų. Pasimetėm, nežinojom, ką daryti, varžovai šiek tiek paspaudė, tai galvosi. RKL prognozavo šiandieną, kad serija baigsis 3-0, bet kaip dabar galima matyti, neturėtų tai būti. Kaip manote, koks rezultatas serijos bus? Mes tikrai nieko neprognozuojam, mes kovosim kiekvienas varžybas, nesvarbu, kiek jų ten bus. Prognozuoti tikrai neprognozuosiu, galiu prognozuoti, kad tikrai mes kausimės iš visų jėgų.